Tarp geriausių pasaulio dailininkų mėgėjų panevėžietė kalinti moterų kalėjime. Jos nupieštas paveikslas laimėjo prizinę vietą tarptautinėme konkurse Gyvenimo ženklai. Štai šis paveikslas tarptautinėme konkurse pateko tarp geriausių viso pasaulio kalinių atsiųstų piešinių. Paveikslo autorė ponia Aušra, kalinti Panevėžio pataisos namuose. Monsinjoro Juozapo Antanavičiaus paskatinta dalyvauti parodoje, moteris tikisi, kad jos kūrinys žmonėms suteiks gerų emocijų. Paveikslą aš pagrinde norėjau atvaizduoti viltį. Vilti, kad, nu kaip, ne, turbūt ne man vienai dabar atrodo, kad šiuo metu kažkokia tai krizė yra pasaulyje. Ir ne tiek materialinė, kiek daugiau dvasinė. Kažkoks filmas, kuris mane sukrėtė labai, įkvėpė ir jisai mane paskatino va, tokią mintį, kad sukurt paveikslą, kuris galbūt uždegtų ir kitus žmonės, įkvėptų kažką tai gero padaryti, kažkokius gerus darbus. Monsinjoro Antanavičiaus dėka nuteistieji įvairiuose tarptautinėse konkursuose dalyvauja ne pirmą kartą. Anot jo, būtent žmonės gyvenantis už grotų geriausiai gali perteikti emocijas popieriaus lape. Kada aš pamačiau šitą paveikslą, tą piešinį, aš iš karto pasakiau, kad tas piešinys laimės, atkreips jį dėmesio. Nes nepaprastai gili mintis, o ta gili mintis autorė gal papasako savo mintim. Man tuoj asocijavusi su švento rašto tekstu, kada buvo pasaulio tvanas ir Nojus trečią kartą išsiuntė balandį, išleido balandį iš Nojaus arkos ir balandis grįždamas parnešė alyvų šakelę. Pranešė, kad jau žemėje yra gyvybė, kad vanduo nuslūgo. Taigi viltis, kad vėl iš naujo prasidės gyvenimas. Tai čia mintis nepaprastai graži. Susirinkę pasveikinti laureatę svečiai juokavo, kad ši paroda vyko kaip tik tuo metu, kaip ir Europos vyrų krepšinio čempionatas. Tad nors čia galima pasidžiaugti vienu Lietuvos laimėjimu.